Jau, aloha, sakau su jumis sveikinasi Šeimis. Šiandieną hebryte yra sausio 6 diena, taigi kaip ir įprasta mano kanalui sukanka dar vieni metai. Taigi, 5 metai, ne, YouTube'e, wow, dabar yra 6 sezonas, 6 sezono pradžia. Tai, šie metai, 5 sezonas, trumpai aptariant, man buvo labai ganėtinai geras, kadangi mes surinkome per šiuos metus daugiau negu 2000 žiūrovų, sekėjų, aišku, jūsų dėka, nes be jūsų ir nebūtų manęs. Tai tokius tikslus, kad 2000 surinkom, tai čia kažkas wow yra, nes, na, aš jau buvau minėjęs labai seniai, kad, tipo, mano bent jau buvo tokia idėja, kad savo YouTube'is kanale surinkti bent 1000 žiūrovų. Tai, žodžiu, mes dvigubiname tempą. Taip. Ties šito dalyko viskas baigta, ne, aptariant subscriberiais, aptariant video kokybę ir visą kitų, galiu pasakyti taip, kad video kokybė buvo pagerėjęs kurį laiką, kada turėjau geresnį kompą, bet dabar jisai yra sugedęs, kada jisai bus taisomas, tai aš nežinau, nes jisai dar ir dabar stovi mano lentynui ir dar jisai nėra nuvištos taisyti. Tai nežinau, kada čia viskas sugrįšime į normalesnį kokybę, ta prasme į geresnį šiek tiek kokybę, nes nuplaukė keletas epizodų visokių ir visa kita. Tai, tie šitais dalykais irgi ne viskas pabaigta. Tai jo, labai didelis ačiū visiems tiems komentatoriams, kurie komentuojat po video komentarus teigiamus, nes iš tiesų, ta prasme, jūs skatinate mane kurti, daryti kažką ir mano veiklai neleidžiate miršti. Mirti. Ok, aš jau truputį nusišneku, nes dabar yra labai ankstyvas rytas ir tipo, reikia kažką padaryti, ne aš pačiu ryto. Tai jo. Dar aš turiu šiokių tokių dovanų, tiksliau dovaną vieną. Vienam iš jūsų, kadangi dabar yra labai populiarus žaidimas Fortnite, ne? Pripažinkim, tipo, Fortnite'as yra labai populiarus žaidimas kol kas. Ir jisai labai gerai kol kas laikosi. Taigi, aš nusprendžiu padaryti tokį dalyką. Vienam iš jūsų, tie kas parašys šio video komentarų apačioje, nu kada mane žiūri. Ne, pirmiausia, turit parašyti noriu prizo, tada nu kada mane žiūrit, kur matote mano pliusus, kur matote mano minusus YouTube'e, ką aš galiu pakeisti savyje, ta prasme, kad aš galėčiau tobulėti iš jūsų pusės, tai parašyti šitus dalykus, kad tipo noriu prizo, tada parašykit mano pliusus, mano minusus, kokius išvelgite mano kanale, mano video kūrime, ir aš į tai šiek tiek atsižvelgsiu. Na ir vienam iš jūsų aš padovanosiu Fortnite'o tą vadinamą, blema, kaip jisai vadinasi, netgi pamiršau. Ar ne Battle Pass? Jo, berods, Battle Pass'as yra pavadinimas to dalyko, taigi aš vienam iš jūsų padovanosiu Battle Pass'ą, tai tie, kas neturit Battle Pass'o ar kažką tokio, tai bus labai puiki galimybė jį gauti, turėsite skinų ir visą kitą, galėsite žaisti Fortnite'ą, smagiau savo su kompanija. Na, nežinau, tai yra šioks toks prizas, kuris galbūt patiks jums. Na, aišku, tie, kas turi Battle Pass'ą, tai tipo nesąmonė, ne, tipo, aš negausiu, nes aš turiu Battle Pass'ą. Na, bet yra tokis dalykas, kad aš galiu duoti tik tais vieną, šiuo metu tik tais vieną Battle Pass. Galbūt ateityje, taip, galbūt ateityje bus jų ir daugiau, žiūrint nuo jūsų aktyvumo, nuo mano kanalo kilimo, augimo ir visą kitą, atsižvelginti taip. Kalbant dar apie kitus dalykus, šiais metais aš užsibrėžiau šiokį tokį tikslą. Praeitų metų pabaigoje paskutinius 2 mėnesius aš savo mintis dėliojusi, kūrybiškas, ir aš pagaliau nusprendžiau kažką daryti su Minecraft'u labai rimtai. Tai, žodžiu, tas projektas tikriausiai bus įkeltas rytoj arba poryt video apie tą projektą, bet labai daug nekalbant, tai to projekto pavadinimas yra Ungoro planeta. Tai jo, kas tai yra per Ungoras ir visa kita, jūs įsiaiškinsite vėliau. Tai susiję tiesiog galiu pasakyti, kad su Minecraft'u. Ir, na, aš manau, kad, ta prasme, šitas projektas turi labai gerą galbūt ateitį, jeigu jisai pasiseks taip, kaip aš esu visas mintis sudėlios. Aišku, to niekada nebūna, visą laiką kažkaip pakrypsti į kairę arba į dešinę pusę. Bet manau, kad, na, plius minus įgyvenins tuos mano visus lūkesčius, norus, ką aš noriu padaryti. Tai jo, jūs turėtumėte pamatyti tą video, kas tai yra per Ungoro planetą, Ungoro žemė, galbūt galima vadinti. Tai jūs pamatysite tai rytoj arba poryt. Tai pasistengsiu kelti tą video irgi kuo greičiau, tai žodžiu, man reikės ir žmonių statyboms ir visa kita. Na, žodžiu, baigim apie šitą temą.
Ok, taigi, šį metų yra šiokis tokis tikslas, ar ne, su tuo Angoram. Šiais metais galvoju tą kompą kuo greičiau susitvarkyti, nuvežti į taisyklę ir visą kitą, nes kadangi buvo šventės, švenčių periodas, aš video ilgai nekėliau, taip, aš žinau, jūs rašėte kai kurie netgi, kad kur video ir visą kitą. Bet tiesiog buvo švenčių periodas, plus buvo tokis sunkus gyvenimo momentas man, apie kurį nelabai noriu kalbėti ir nelabai man buvo tų metų motyvacijos kurti video, bet taip aš pagaliau atsigaunu 2019 metai, Amis atsigauna, oh yeah, šeštas sezonas, čia yra, damn, ta prasme, aš jau, ta prasme, 5 metus jau kaip iš YouTube'inio žmogus, aš galiu pasakyti, kad ta prasme YouTube yra nenuspėjamas dalykas, nes čia gali kristi, gali pulti, gali tarkim pakilti, ten vėl karjeros laidas, tai prasme, čia toks dalykas esam yra, bet jo, nu ko dar viskas tai priklauso nuo visų mano draugų, su kuriais aš bendrauju, tai ačiū labai didelis tiems youtuberiams, su kuriais aš bendrauju, su kuriais labai senokai sudaręs video, bet vis dėlto dar vis bendrauju, tai jo, tai va, tokie mano visokie reikalai yra, nežinau, nenoriu labai aš susiplėsti ir padaryti kažkokio tai ten 10 minučių kažkokio dar kito trend shit dalyko, nes nemanau ar tai verta daryti. Taipogi aš nepagaliau, kaip čia pasakyti, aš nebepriklausau jokiam shit dalykui, kad reklamas mėtytų ant manęs. Partnership aš visiškai dabar neturiu, kodėl aš jo neturiu, nes man moka tiesiog centus, ta prasme. Per visą šitą periodą, aš nežinau, kiek aš esu ten uždirbęs, bet per mėnesį, tarkim, plus minus tik tais užtenka ant Orbit gumos nusipirkti, tai, ta prasme, yra šie dalykas, aš nusprendžiu tada, ai, nereikia man tų reklamų, ir viskas yra gerai. O sponsoriai galbūt ateis su laiku kažkokį ir žiūrėsime kaip seksis. Tai jo, žodžiu, hebra, tiek šiam kartu jau nebus, labai dėkui, žiauriai didelis dėkui, kad jūs mane palaikot, kad jūs esate su manimi. Jeigu jūs norite laimėti Battle Pass of Fortnite, tai komentuokite, kad noriu laimėti, ar ten, kad noriu laimėti Fortnite Battle Pass, kažką va tokio, ne, parašykite pačiai pradžiai, ir tada parašykite mano pliusus, mano minusus, kur aš galiu tobulėti ir visa kita. Ties įrangą galite nerašyti, nes aš pats žinau, kad ties įrangą galiu tobulėti. Bet galbūt matote kažkokias kitas spragas, kuo aš galėčiau papildyti save. Tai jo, tiek šiam kartui bus. Ačiū žiauriai visiems, kad 5 metų jubiliejų mes kaip ir švenčiame, reikia šampano neatsinešti. Tai jo, aš galiu pirkti šampaną, man 21 metai. Aha. Tai jo. Tiek šiam kartu bus, su vis buvau Šeimis ir iki. Hebra, čiau. Jūs geriausi.